Trečiadienio vasario pirmos dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarko miesto seniūnas Romualdas Kuras seniūnaičiams pristatė 2016 metų veiklos ataskaitą. Jurbarko rajono policijos komisariato viršininkas Aivaras Dumčius tvirtina, kad sumažinus alkoholio prieinamumą sumažės ir nusikaltimų skaičius. Vasario 16-ąją jurbarkiečiai vėl kviečiami pasivaikščioti valstybės keliais. Prieš savaitę sausio 25 dieną Jurbarko miesto seniūnijoje susirinkusiems miesto seniūnaičiams seniūnijos vadovas Romualdas Kuras pristatė 2016 metų Jurbarko miesto seniūnijos veiklos ataskaitą. Pagrindiniais klausimais diskutuotais šioje sueigoje miesto seniūnas Romualdas Kuras įvardino beglobių gyvūnų gaudymą ir priežiūrą, daugiabučių namų kiemų asfaltavimą ir tvarkymą bei kitus miesto gyventojams aktualius klausimus. Seniūnaičiams pristačiau pagrindinius 2016 metų veiklos rodiklius, lėšų panaudojimą ir kurios buvo spręstinos problemos. Seniūnaičiai daugiau domėjusi šių metų veiklą, taip pat numatėm pagrindinius darbus, kuriuos reikės atlikti šiais metais. Problemas, kurias kėlė seniūnaičiai, tai tikriausiai tai yra senos problemos, kurios metai iš metų kartojasi, tai būtent kiemų sutvarkymas, beglobė gyvūnų priežiūra, ta prasme gal ir daugiau ne priežiūra. Na, kaip viena iš problemų dar buvo minima ir gatvių priežiūra, yra žvyruotų gatvių asfaltavimas. Dar viena iš Kalnėnų seniūnaitijos problemų, tai buvo keliama Giedriaus Giedraičių gatvės asfaltavimo problema. Šį klausimą seniūnaičiams konkrečiai atsakė meras Skirmantas Mockevičius. Tai aš galiu irgi pasikartot, kad šis projektas bus įgyvendinamas iki 19 metų pabaigos. Jei pavyks, bus ir įgyvendintas greičiau. Bene didžiausia problema, dėl kurios praėjusiais metais buvo sulaukta daugiausiai gyventojų skundų, miesto seniūnijos vadovas įvardino beglobių gyvūnų priežiūrą. Pasak seniūno, ši problema egzistuoja jau daugelį metų. Po to, kai prieš daugiau nei 6 metus buvo panaikinta Jurbarko priemiestyje veikusi beglobių gyvūnų prieglauda, benamių gyvūnų skaičius Jurbarko mieste ir jo apylinkėse sparčiai auga. Neatsakingi jų augintojai, kone kiekvieną mėnesį įvairiose miesto vietose palieka tiek ką tik gimusius, tiek ir didelius šunis likimo valiai. Per visus 2016 metus naujai įsigytus savo augintinius seniūnijoje užregistravo tik 3 gyventojai. Vietinės rinkliavos mokestį už gyvūnų registravimą ar laikymą daugiabučiuose namuose per šiuos metus sumokėjo 37 gyventojai, ankstesniais metais tokių buvo 49. Uždarosios akcinės bendrovės Noaras darbuotojai, su kuriais uždaroji akcinė bendrovė Jurbarko komunalininkas yra sudaręs beglobių gyvūnų gaudymo sutartį, buvo kviesti 7 kartus. Per juos buvo sugauti 7 šunys ir 3 katės. Didžiausia praeitų metų problema, kurią mums buvo sunkiausiai spręstai beglobių gyvūnų priežiūra. Nors ir turim sutartį su šunų gaudytojų firma Noaras, tačiau su šia firma mums bendro, galėčiau taip pasakyti, kontaktų, gerų kontaktų rasti nepavyksta. Jie atvyksta, pagautų gyvūnų praktiškai jie nepagauna ir vėl visa problema lieka seniūnų. Taip pat buvo, kaip ir minėjau, daug besikreipiančių tai dėl kiemų, dėl kiemuose esančių duobių sutvarkymų. Iš esmės galiu pasakyti, kad praeitais metais kiemų remontui mums nebuvo skirta nei vieno euro.
kažkiek tai pavyko kiemų, greičiau pasakyčiau, įvažiavimų į kiemus sutvarkyti iš gatvių duobių sutvarkymų lėšų. Romualdo Kuro teigimu, šiais metais seniūnija didesnį dėmesį skirs Jurbarko miesto teritorijoms esančioms miesto pakraščiuose, Kalninų kvartalui bei Smukučių sodų bendrijai. Šiemet, kaip ir minėjau, pristatydamas ataskaitą, šiek tiek daugiau dėmesio skirsim į gyvenamasias teritorijas esančias toliau nuo miesto centro. Tai aš turiu galvoje pramoninį rajoną, Smukučių sodus ir tai yra sodų bendrijas. Ką mes esam pažadėję, tai pramoniniam rajone jau ir dabar pradėjom darbus, tai yra gatvių pakraščių krūmų išvalymą, nes gatvės tai jau buvo iki pat asfalto šakos. Taip pat didelį dėmesį žadam kreipti Kalnynuose esančių apleistų sklypų savininkų paieškai ir reikalavimui prisižiūrėti nuo savus sklypus. Na ir pabaigai truputėlį statistikos iš seniūno ataskaitos. Gyventojų registro duomenimis 2017 metų sausio 1 dieną Jurbarko miesto seniūnijoje savo gyvenamąją vietą buvo deklaravę 11 159 gyventojai. Tai yra 27 gyventojais daugiau nei 2016 metų pradžioje. Didžiausia gyventojų dalį sudaro asmenys nuo 45 iki 65 metų. Pasikeitus Lietuvos Respublikos gyvenamosios vietos deklaravimo įstatymo nuostatoms, žymiai sumažėjo gyventojų įrašytų į gyvenamosios vietos neturinčių asmenų apskaitą. Praėjusių metų pradžioje jų buvo 843, o 2017 pradžioje šiame sąraše liko tik 578 asmenys. Lyginant su 2015-aisiais, per 2016-uosius metus padidėjo tiek gimusių, tiek ir mirusių asmenų skaičius. Jurbarko mieste pernai buvo registruoti 115 naujagimių, 2015-aisiais 97. Pernai mirė 161 seniūnijos gyventojas. Jurbarko miesto seniūnijoje yra sudarytos 9 seniūnaitijos – Sodų, Naujamiesčio, Kestučio, Algirdo Gedimino, Dariaus ir Girėno, Centro, Nemuno bei Miškininkų ir Kalnėnų. Jurbarko mieste yra registruotos 3 bendruomenės – Miškininkų gatvės, Jurbarko miesto, Kalnėnų ir Smukučių bendruomenės. 2016 metais seniūnijoje dirbo 11 darbuotojų – du karjeros, valstybės tarnautojai, tai seniūnas ir jo pavaduotoja, bei 9 darbuotojai dirbantys pagal darbo sutartis. Per praėjusius metus seniūnijoje gyventojų prašymų buvo išduoti 564 įvairūs leidimai, pažymos ir kiti dokumentai juridiniams faktams patvirtinti, bei atlikti 494 notariniai veiksmai. Jau ne vienerius metus politikams vis garsiau kalbant apie alkoholinių gėrimų prieinamumo griežtinimą, šio klausimo priešininkai pagrindiniu argumentu prieš pateikia padidėsinti kontrabandinės ir nelegaliai verdamos naminės degtinės pardavimo kiekių augimą bei naujų prekybos taškų svaigalais atsiradimą. Patys aršiausia kritika aiškina, jog užuot sumažinus svaigalų pirkimą įvairiais draudimais, šių draudimų kontroliavimas guls ant policijos pareigūnų pečių ir pareikalaus kur kas didesnių finansinių valstybės biudžeto išlaidų. Šią temą pakalbintas Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jurbarko rajono policijos komisariato viršininkas Aivaras Dumčius. Tokios naštos nesibaimina, nes visuomeniai, pristatydamas praėjusių metų komisariato veiklos rezultatus, vienais iš geriausių įvardino kovą su kontrabandinių ir akcizinių prekių platintojais. Ataskaitinio susirinkimo metu pristačiau bendruomenį rezultatus kontrabandos ir šešėlio verslo ekonomikos mažinimo srityje. Tai šitoje srityje tikrai Jurbarko policijos komisariatas turi kuo pasigirti tiek apskrities mastu, tiek ir visos respublikos mastu. Tai praeitais metais dėl naminės degtinės
nelegalaus gaminimo prekybos buvo pradėti net 27 ikiteisminiai tyrimai ir viso išimta 10,5 tonos nelegalaus alkoholio. Tai yra tikrai labai dideli rezultatai. Jeigu mes paimtume visą Marijampolės apskritį bendrai, tai Jurbarko policijos komisariatas rezultatų, sakykime, iki teisminių tyrimų skaičius yra didesnis negu visoje apskrityje bendrai paėmus. Tai per 2 metus yra pradėti net 52 iki teisminiai tyrimai ir išimta alkoholio apie 16 tonų. Tai tikrai dideli skaičiai ir, sakykime, žinant dar tą faktą, kad smurtas artimoje aplinkoje, kitos nusikalstamos veikos dažniausiai įvykdomos neblaivių asmenų, tai būtent tokio kiekio išėmimas iš apyvartos ir, sakykime, tam tikrų naminės degtinės fabrikėlių sunaikinimas, tai tikrai daro teigiamą poveikį ir kriminogeniai situacijai, kadangi tose seniūnijose mažėja galimybės įsigyti alkoholį, mažėja prieinamumas alkoholio, automatiškai mažėja ir, sakykime, apsvaigus nuo alkoholio padarytų nusikalstamų veikų skaičius. Paklaustas, ar policijos nebaugina prognozės, jog kaimo parduotuvėse nebelikus alkoholio prekybos, suaktyvės naminukės gamyba bei prekyba, Aivaras Dumčius sakėsi išvelgintis tik gerasis tokios reformos pusės. Sunkesnis alkoholio prieinamumas, pasak jo, sumažins ne tik vartotojų, bet ir nusikaltimų, kuriuos padaro apsvaigę asmenys, skaičių. Aš pilnai pritarčiau iš tikrųjų tokiems veiksmams, nes pareigūnai reaguodami iš kvietimus nuvykę, sakykime, dažniausiai į smurto artimoje aplinkoje atvejus, į kitus, sakykime, viešosios tvarkos pažeidimus, tai 96% ko gero visų iš kvietimų yra neblaivių asmenų ir tie konfliktai vyksta tarp neblaivių asmenų. Tikrai savaitgaliais pravažiuojant atokesnius kaimus dažnai matomi girti asmenys. Aišku, aš pilnai suprantu, kad irgi ir darbo nėra ir visa kita, bet alkoholio prieinamumą, alkoholio vartojimo mažinimą tikrai reikia palaikyti. Ir jeigu ir atsirastų, tai mes esam nusiteikę principingai vykdyti savo pareigą, kas mums yra pavesta, ir tikimės, kad tikrai tas nelegalaus alkoholio gaminimas, vartojimas turi būti pažabotas. Mes skirsime tam tikrai labai didelės pajėgas, manau, kad tikrai susitvarkysime su tuo padidėjusiu darbo krūviu, jeigu tai bus, jeigu jisai padidės. Artėjant vasario 16-ąjį Lietuvos nepriklausomybės dienai, Jurbarko kultūros centro renginių organizatorius Gintaras Zareckas visus jurbarkiečius vėl kviečia registruotis aktyviam pilietiniam žaidimui pasivaikščiojimai Lietuvos valstybės keliu – misija šimtmečio kelionė. Šiemet jau 4 metus iš eilės vasario 16-ąją organizuojamas žaidimas žada būti dar įdomesnis nei ankstesniais metais. Nors žaidimo pobūdis, atlikti tam tikras užduotis, bei tema Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas ir su tuo susiję įvykiai, išlieka tokie patys, kaip ir pirmaisiais žaidimais, visgi šių metų žaidimo dalyvių laukia ne tik naujus užduotys, bet ir nugalėtojų prizas, kurį šio žaidimo sumanytojas ir organizatorius Gintaras Zareckas pakvies pasidalinti ne tik su savo kaimynais, draugais ar artimaisiais, bet ir šalia esančiais žmonėmis, negalėjusiais dalyvauti šiame žaidime. Laimėtojai savo pergalę galės džiaugtis ne tik tai patys, bet mes ir skatinsime ir norime, kad jie išsirinktų arba pasirinktų ir šią savo pergalę ne tik pasidalintų, bet ir padovanotų kažkam. Savo klasės draugams, jeigu tai bus moksleiviai, savo kaimynams geriems, savo artimiesiems, kurie nieko nežino, galbūt ir nedalyvavo, bet netikėtai juos pakvies prisijungti prie laimėtojų būrio. Bet skatinsime ir pagalvoti ir savo pergalę skirti ir tiems žmonėms, kurie iš viso nedalyvauja niekur, arba neturi galimybės dalyvauti, arba labai nedaug dalyvauja tokiose šventėse. Ir ypatingai atkreipdėmėsi, kad savo
pergalę galima būtų ir norėtumėm, kad pagalvotų apie socialiai remtinus žmonės. Ir vaikus iš vaikų šeimynuose gyvenančius, ir senelių namuose gyvenančius, galbūt apsidairyti aplinkui. Ir be abejo, kad visi pastebi, kad šalia gyvena vargingai nepasiturinti daugia vaikė šeima arba seni pagyvenę žmonės. Ir tiesiog jiems padovanoti šiuo atveju patį prizą. Kartu su laimėtojais mes šiemet siūlome pasikviesti prie savo laimėjimo kartu ir dar 3 kartus daugiau žmonių, negu komandoje yra narių. Jeigu 4 žmonės, tai dar prie savęs dar 8 gali pasikviesti arba pakviesti arba padovanoti tą prizą kitiems žmonėms. O prizas patiko pernai tie, kur dalyvavo išvyką, vėlgi taip pat galvojam pavasarį, kai jau sužydės sodai, gėlės, netgi ir Vilniuje sakuros pasirodo žydi, tai tą kelionę planuosime pavasarį į Vilnių. Pasitarėme ir pasidomėjome, kad aplankysime be abejo, kadangi žaidimas yra valstybinių švenčių, tai ekskursija į Seimą, gal į prezidentūrą, į valdovų rūmus, na, į tokias Lietuvai svarbias vietas, kur ne kiekvienas ir ne kiekvieną dieną mes ten apsilankome. Kaip ir praėjusiais metais, taip ir šiemet žaidimas vyks ne tik tą vieną dieną. Antrasis šio žaidimo etapas bus organizuojamas Lietuvai švenčiant kovo 11-ąją. Pasak Gintaro Zarecko, šių metų žaidime dalyvausinčios komandos, norėdamos atlikti užduotis bei atsakyti į jiems iš anksto parengtus klausimus, turės ir pasivaikščioti po miestą, ir vietoje pasukti galvas. Čia yra ne tame, kad reiks labai daug vaikščioti, nes prieš tai bus ir sveikatingumo tradicinis jau 13 bėgimas miesto gatvėmis, tai norint pasportuoti, tai yra ir kitokių renginių tą dieną, be abejonės jų bus. Čia greičiau pats momentas, kad tu kažką padarai ir dėl savęs, ir dėl kitų, tiesiog tą dieną nesėdėt namuose. To vaikščiojimo, kas gudresni, gal ir nereiks per daug. Galima bus kur šiltai atsisėdus, pasukus galvą, atsakyti tas užduotis, kurios bus paruoštos. Nes šiemetiniame žaidime, 2 etapų žaidime, kuris vyks, kaip jau minėjau, vasario 16 ir 2 kovo 11 dieną, galima bus naudotis visomis įmanomomis su savim turimomis, na, techninėmis dabar to progreso priemonėmis, išmaniaisiais telefonais, internetu, paskambinti gudresniam draugui. Žinoma, negalima bus naudotis automobiliais arba papildomų tiesioginę pagalbą be komandos narių aplinkinių, bet ir tai labai daug. Aš galiu paskambinti tėtei, mamai, mokytojai ir sužinoti tai, ko nežinau, arba jie galbūt ras atsakymą ir tau perskambins. Tai va, tos techninės priemonės bus leidžiamos naudotis ir jos be abejonės. Iš 100% galiu pasakyti, kad labai galės padėti. Žinoma, taktika, strategija, gal ne visi puls vykdyti visų užduočių iš karto, bet pasiskirstis rolėmis, kas ką darys. Taip kad čia labiau jau artėsime prie netgi ir tokių taktikos ir strategijos žaidimų, kaip kompiuteriuose yra labai populiaru ir madinga, kur patys renkasi, ką jiems atlikti, o ne kažkas jiems sugalvoja. Tam, kad žaidimo organizatoriai galėtų iš anksto paruošti užduotis, jiems būtina žinoti, kiek komandų ketina dalyvauti. Taisyklėse yra numatyta, jo komanda gali sudaryti 4 žmonės. Registracija reikalinga tam, kad paruošti tuos užduotis. Jeigu antplūdis būtų labai didelis, tiesiog fiziškai reikia daug mažo orientuotis. Todėl prašome jau dabar, nuo dabar galima registruotis, anketos yra Jurbarko kultūros centro internetinėme puslapyje, bet ten ir nurodyta, kad išimtinais atvejais, na, dar gal serga koks nors dalyvis, ar kur išvykęs, grįš, negrįš,
Tai be abejo ir prieš pat žaidimą, jo pradžia bus 11 val. Kultūros centre. Jau išleidimas ir laikė tai tik 1,5 valandos tęsis. Taip kad galima bus ir tiesiogiai atėjus prisijungti prie jau užsiregistravusių dalyvių. O pirmoji informacija apie laimėtojus arba pirmo turo etapo laimėtojus mes paskelbsim jau 14 valandą Jurbarko kultūros centro didžiojoje salėje, kur vyks ir apdovanojimai garbingų ženklų už nuopelnus Jurbarko krašto. Sužinosime, kam šie metai buvo dosnus ir ką tikrai verta atžymėti. Ir žinoma, kviečiame ir į retą reiškinį kultūros centro renginių afišoje, tai simfoninio orkestro koncertas, kaip tik šiai progai į mūsų miestą ir atvažiuos jis. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite. Policijos darbas vertinamas aukštais balais, taip pavadintoje publikacijoje rašoma. Sausio 25 dieną už policijos pareigūnų nuveiktus darbus visuomenė atsiskaitė Jurbarko rajono policijos komisariato viršininkas Aivaras Dumčius. Gyventojai laikėsi tradicijos, ataskaita jų nesudomino. Gal patiems susidūrus su policijos darbo vertinimas būna tikslesnis, bet paklausyti, kaip sekasi dirbti angelams sargams, ne pro šalį. Paklausyti ataskaitos į Jurbarko policijos komisariato salę atėjo komisariato darbuotojai, valdžios atstovai, keletas seniūnų, bei su policija bendradarbiaujančių įstaigų atstovai ir bus keli paprasti piliečiai. Ataskaitos įdėmiai klausėsi Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato, laikinai vykdantis viršininko funkcijas Harimantas Poškevičius ir viršininko pavaduotojas Alfredas Bartkus. Plačiau apie policijos pasiektus rezultatus sužinosite perskaitę šviesos laikraštyje. Egzekucija mergaitei įvykdė ketvirtokai. Tokia kita šios dienos šviesos publikacija. Sausio 26 dieną prie vienos miesto mokyklų du ketvirtokai sumušė klasiokę. Egzekucijai vykdyta stebint būrių kitų moksleivių, tyčiuojantis iš aukos. Mergaitė kitą dieną atsidūrė Kauno klinikose, o medikai nustatė kūno sumušimus ir smegenų sutrenkimą. Klasės draugė vaikai klasės mamos teigimu užkabino iškart po pamokų 13:30. Su drauge ėjusią mergaitę berniukai parvertint ledo ir puolį mušti rankomis ir kojomis. Smulkaus sudėjimo mergaitė apsiginti nuo smurtautojų neturėjo jokių galimybių. Plačiau apie tai skaitykite šios dienos šviesoje. Atsivertę tolimesnius laikraščio puslapius, kultūros mėgėjų laukia, jiems skirtas priedas – kultūros sala. Muzikantai žadino barsuką ir dairysi pavasario. Taip pavadintame smagiame pasakojime rašoma. Važgirio kultūros namai praėjusį šeštadienį pakvietė į pusiaužymio šventę barsuko polką. Sakoma, kad sausio 25 dieną savo oloje nubunda barsukas, bet šventės organizatorės sakė, kad ko gero šią žiemą jis nebuvo gerai įmigęs, nes garsiai grojo šebukai ir visokia kitokia muzika važgiryje skambėjo. Plačiau apie šią šventę rašoma šviesos laikraštyje. Kita priedo kultūros sala publikacija – muziejus laukia geresnių laikų, pasakoja apie Veliuoniškių norą išsaugoti savo istorijos muziejų. 2016 m. Liepos mėnesį pasibaigus sutarčiai tarp Jurbarko krašto muziejaus ir Veliuonos dvaro savininkės Olgos Vakselytės Larson buvo priimtas sprendimas iš pastato iškeldinti beveik 40 metų ten veikusį Veliuonos krašto istorijos muziejų. Nemažai lankytojų sulaukdavęs muziejus dabar glaudžiasi dviejose kambarėliuose Veliuonos seniūnijos pastate. Plačiau apie tai rašoma šioje publikacijoje. Be jau įvardintų skaitytojai ras ir visą eilę kitų pasakojančių tiek apie kultūrą, tiek ir rajono sportininkų pasiekimus bei kitas aktualias savaitės naujienas.
Nuo šių metų sausio 24 dienos iki kovo 31 dienos Jurbarko rajono viešojoje bibliotekoje veikia Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio teatro 2016 metų retrospektyvinė kūrybinės veiklos fotoparoda. Vasario 7 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centro Žindaičių skyriuje vyks Pauliaus Stalionio koncertas Aš tavim tikiu. Šio koncerto metu Paulius Stalionis su savo gerbėjais pasidalins ir visų pamėgtais ir visiškai naujais kūriniais, bendrausio publika ne tik dainomis, bet ir pristatys naują, dar dažais kvepiančią pasakų knygą, kuri tikrai maloniai jūs nustebins. Vasario 17 dieną, 18 valandą visus jaunus, talentingus žmonės, kurie mano, kad savyje turi slypintį talentą, dainuoja, šoka, vaidina ar kitaip meniškai save išreiškia, Jurbarko kultūros centro vaikų ir jaunimo teatras Vaivorykštė kviečia į konkursą M-efektas. Jo metu bus renkami geriausieji, kurie bus apdovanoti piniginiais prizais. Visi norintys dalyvauti kviečiami registruotis socialinio tinklapio Facebook M-efekto paskyroje. Vasario 22 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre koncertuos grupė El Fuego. Bilieto kaina 8, 10 arba 12 eurų. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Vasario 25 dieną 16 valandą Jurbarko kultūros centre bus rodoma nuotaikinga muzikinė humoro programa su Raimundu Šilansku ir grupe Husarai. Bilietus jau galima įsigyti Jurbarko kultūros centro kasose. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Viena iš keturių eismo nelaimių sukelia vairuotojas, besinaudojantis mobiliuoju telefonu.